Moderniosios literatūros proveržis 7-9 dešimtmečio Lietuvoje. Kalbant apie šio laikotarpio literatūrą, vertėtų suvokti, jog laikotarpis apima gyvenimą sovietinėje sistemoje ir nepriklausomoje Lietuvoje. Sovietizmas turėjo įtaką kultūriniam gyvenimui, nes buvo skleidžiama propaganda, juodinama tautos praeitis. Naujas lietuvių prozos laikotarpis prasidėjo 6-ojo dešimtmečio viduryje, po 20-ojo komunistų partijos suvažiavimo. Tame suvažiavime Chruščiovas perskaitė pranešimą apie tai, koks Stalinas buvo baisus žmogus. Po to prasidėjo palankesnės sąlygos kūrybai. Literatūra ėmė žmogėti. Centras buvo buitis, kultūra, moralis ir individo intimaus gyvenimo erdvė. Kūriniuose pastebimos tam tikros privalomos idėjinės schemos. Veikėjai geri arba blogi, tada pagal socialinę kilmę. Realizmas laimi prieš socializmą. Nors cenzūra ir sušvelnėjo, poezijos tekstams vis tiek išliko griežtesnė cenzūra. O štai romanas, stengdamasi tai apeiti, vidinio monologo forma. Jaunai rašytojų kartai buvo uždavinys – vaizduoti dabartį ir naująjį sovietinį žmogų. Mykolas Luckis, Laiptai į dangų, vaizduoja su pokario Lietuvos kaimo tikrovę, skaitytojo dėmesys nukreipęs į personažo vidaus pasaulį. Jonas Avyžius, kaimas kryžkelėje, atstovavo lyriniai ir epiniai lietuvių prozos kryptims. Prie svarbiausių problemų prisiliečiama labai atsargiai. Trečioji sovietmečio rašytojų karta literatūroje ištobulinta subtili užuominų kalba pagal Ezopą, už žodžių paslėpti tikrąją prasmę. Norint kritikuoti santvarką, kalbėti apie tikrasis problemas, rašytojai taip slėpdavo prasmę, kad skaitytojai suprastų, o cenzoriai neprikiptų. 1988 metais Lietuvoje susibūrė visuomeninis judėjimas Sąjūdis, siekęs atkurti valstybingumą. Į gretas stojo intelektualai, menininkai, rašytojai. Tuo laikotarpiu buvo drąsiai rašoma apie sovietinio gyvenimo skaudulius, leidžiama dokumentinė publicistinė literatūra, ypač populiarus esė žanras, publikuojamos verstinės knygos.